Kągi, brangiai sveiki, mes ir vėl susitinkame Švietimo ministerijoje, kur mes šiandien kalbame tema karalystė. Ir šiandien yra paskutinė pamoka šitoj temoj, tai yra tokia apibendrinanti, apie ką mes kalbėjome. Žinot, kai pamokos yra ištestos ir kai kažkas kažką paklauso vieną savaitę, po savaitės dar ateina arba dar vėliau, iš tos temos pamoka kažkaip tai sunku vėl viską sudėlioti, todėl visuomet yra svarbu viską apibendrinti. Ir labai gerai, kai mes kažką studijuojam, tai visas pamokas pailiui, nes jos yra visos susietos vienoj temai. Tai va, tai šiandien aš noriu tiesiog apibendrinti. Taigi viso buvo su įžanga 8 pamokos, šita bus 9. 8 pamokos ir kaip minėjau, tai yra šita tema pirmą kartą mano pateikta jums ir aš galvoju, kad tai yra kaip pirmas blynas, bet tiesiog radau savo dvasioje tikrai didelį norą atskleisti tai, pakalbėti apie tai. Jėzus apie daug kalba, bažnyčia kalba apie tai ir išsakyti savo nuomonę, kuri, man atrodo, yra teisinga. Nu, sakau, atrodo, nes tai pagal mane yra teisinga, pagal kažką kitą gali būti ir dalinai neteisinga. Tai va, žinot, kai pradėjau dėstyti eschatologiją, eschatologija reiškia mokslas apie paskutinius laikus. Tikrai norėjau, prieš tai, aišku, ne kartą pabrėždau savo mintis, parodydau tiesiog pamoksluose, kad jos buvo tokios provokacinės, kai kas galbūt užsidarė. Aš jau kalbu dar senai, nežinau, prieš kiek čia 3-5 metus. Gal jūs atrodė tokios kaip provokacinės ir kiti užsidarė. Jau buvo kaip provokacinės, kiti galbūt kažkiek užsidarė. Bet, žinot, kai mes užduodame klausimus savo, kuo aš tikiu, ne tai, kad aš girdėjau, susidėliojau, taip visi kalba, bet kuo aš tikiu, va, punktas vienas, tuo, Jėzaus ateimas, ten paskutiniai laikai, karalystė, tai yra mūsų tikėjimo kaip ir dalis ir laiks nuo laiko mums reikia užduoti klausimą, ar teisingai aš tikiu, tu skaitai, kaip visi taip tiki, ar teisingai tikime. Ir apie paskutinių laikų tą interpretaciją, vat, kurį dabar skambėjo, čia nežinau, prieš pusę metų ir panašiai, praktiškai aš vienas su Lietuvoje taip kalbu ir susilaukiu dėl to ir tam tikros reakcijos iš kitų žodžio tarnų, beje ir iš mūsų bažnyčios žodžio tarnų, tai žinot, tai va, tai nėra lengva. Ir žinot, kartais, kai pasijūdi, kad tu vienas, jis yra labai dažnai jaučiuosi vienas, kai aš dėstau tam tikrą požiūrį į vieną ar kitą dalyką iš Biblijos. Va, ir visai nesenai įsijungiau, labai senai aš įklausiau mokytoją, pamokslininką, jisai ten teologijos daktaras ir jisai pradėjo dėstyti paskutinių laikų visų, kaip jisai mato jūs. Žinokit, visi sakiniai net. Tarytum, kad jisai mano pažiūrėjo pamokos. Aišku, jo žiūrėjo pamoką, bet tiek aiškiai viskas buvo išdėstyta ir jisai tikrai pateikė tą apibrėžimą, kad dabar visi ten laukia tų paskutinių laikų, o Jėzus laukia iš tiesų, kad karalystė, kuri jau pradėta, kad jinai plėstųsi, vat jis labai akcentavo, tai aš atsimenu ir senų laikų. Dievas laukia, kad karalystė plėstųsi, kad sėdė tie diskutuotojai ir galvoja, tai kaip čia ką sudėlioti iš praeities kažkus dalykus. Dievas nori, kad ta karalystė, kuri buvo pradėta, plėstųsi. Gerai, tai ką, einu, aš žiūrėsim, kaip čia mes suspėsim, čia toks žanginis žodis. Va, tai buvo, kaip ir minėjau, praktiškai 8 pamokos. Tai va. Ir pirma pamoka vadinosi pranašauta karalystė. Pranašauta karalystė, aš noriu jums jungti ekraną. Vat šitą rašto ištrauką aš praktiškai kiekvienai pamokoj kalbu jums. Jis skamba taip, iš Danieliaus pranašystės, 2 skyriaus, 44 eilutė. Tu karalių dienomis dangaus Dievas įsteigs karalystė.
iškia svarbu, karalystė pranašauta, kad jinai bus įsteigta. Dabar rašo čia Danielius, pakartosiu, kad Danielius gyveno maždaug kokius 400 metų prieš tos karalystės įsteigimą. Taigi iš jo perspektyvos ta karalystė buvo ateity. Iš jo laiko perspektyvos jinai įsteigimas jos, pradžia buvo ateity. Iš mūsų pusės dabar praėjusių 2,5 tūkstančių metų, tas įsteigimas jau praeitis. Praeitis, jau tai įvyko. Va, tai matykime, sudėliokime tiesiog viską laiko prasme. Pakartosiu. Tu karalių dienomis dangaus Dievas įsteigs karalystę, kuri niekada nebus sunaikinta. Kuri niekada nebus sunaikinta. Atsiprašau, aš išjungsiu savo dar čia vieną prietaisą, kad man jas netrukdytų. Taip. Tai va, kurie neteks jokiai kitai karalystiai, ji tą karalystę sunaikins ir sudaužys visas karalystės. Mes matome, kad vyksta kova, nu čia dar pakalbėsim apie tai. Ir pati pasiliks per amžius. Ir pati pasiliks per amžius. Tai yra amžina karalystė, jinai bus pradėta iš Danieliaus laiko perspektyvos. Dabar čia yra laiko indikatorius. Va, svarbu visuomet į pranašystę. Pranašystę interpretuoti su tuo vat, laiko indikatoriu, apie kokį čia laiką kalba. Taip? Čia brėžimo, tų karalių dienomis. Tų karalių dienomis. Ir tą kartą mes buvom pateikę, aš jau išimsiu paveikslėlį, kažkur čia yra, nežinau, aš čia rodys. Taip, tą kartą mes pateikėme Nabukadnecaro sapna, ir čia yra beje iš to sapno aiškinimas. Karalius, Babilono karalius Nabukadnecaras susapnavo sapną, kuris buvo labai rimtas ir be abejo pranašingas. Ir ne tik jam, bet ir taip pat ir kitiems. Tai va, ir tada Danielius aiškina tą sapną. Dabar aš sudėjau tokią kaip ir diagramą, aš jums parodysiu, aš dabar išnyksiu, bet jūs matysite viską ekrane. Taip. Mes matome statulą. Nu, aišku, čia nupaišė dailininkai statulą, kaip jinai yra. Ir pirma dalis to statulos, tai yra galva, tai yra Babilonas, liūtas su erelio sparnais. Nu, taip vaizduojamas jis yra. Nu, aš jau pažymėjau ten visokius dar pavyzdėlius rodžiau. Tai va, sako, karaliu, va šita galva auksinė esi tu ir tavo karalystė, kuris įsiplėtojusi. Tada matome krūtinę, tai medų persų karalystė. Tad matome juosmenį, čia va sidabrinė ta antra, o dabar va varinė yra, reiškia, graikų karalystė. Reiškia, viena galva, krūtinė antra. Trečia graikų ir ketvirta kojos. Ketvirta kojos su pėdomis, kur yra 10 aišku pirštų. Ir tai yra geležinė karalystė ir sumaišyta su moliu. Sumaišyta su moliu, kol kas čia mes nesigilinam į tai, bet aš tai parodau, kad Romos imperija buvo padalinta į 10 provincijų. Ir buvo tų 10 provincijų vadovai. Tai, tai va, 10 provincijų. Tu karaliai. Ir dabar sugrįžtame vėl, aš vėl pasirodau. Tai va, tų karalių dienomis, va tų karalių dienomis, tai yra Romos imperijos metu, kiti šiandien galvoja, tai na, tai va, matot, tie, kurie, žiūrėkit, kaip aš pasakiau, tie, kurie laiko, kad karalystė turi ateiti, tai yra tūkstantmetį. Tolkai jinai dar pagal jų, reiškia, šitą sudėliojimą dar neatėjo, todėl jiem čia netinka šitą eilutę, kad tų karalių dienomis. Reiškia, tada sako, čia yra kojos, o pėdos nusikelia 2000 metų ar vos ne 3000 metų į kažkur kažkada. Nes karalystė neįsteigta, karalystės mes sako laukiame, tūkstantmetės karalystės laukiame. Tai reiškia, o čia visi indikatoriai Romo, rodo į Romos imperiją. Tada jis sako, nu gerai, Romos imperija, bet tada kažkaip tai nusikelia. Sako, laiko tarpa, pertrauka kažkokia yra panašiais, ką mėgsta daryti, vat tie futuristai, tie, kurie laukia visko ateityje.
tie, kurie negali pamatyti, nu, negali patikėti, kad išsipildė praktiškai, nu, daugelio pranašysčių, arba, nu, 90 kažkiek procentų pranašysčių yra įsipildžiusios. Štai, taip. Tai va. Tai laukia ateity ir sako, nu tai va, tai Romos imperijos dienomis. Tada jie sugalvoja, aha, Romos imperijos, tai čia reiškia yra Europos Sąjunga, nes iš Romos čia kilo ta idėja sukurti Europos Sąjungą. Iš kitų dar konspiracinių tiesiog šaltinių girdėjau, kad čia sukūrė iš viso KGB, sukūrė Europos Sąjungą. Nu, yra ir tokių įrodymų visokiausių. Tai va, tai ta konspiracija pritraukinėja ir sako, nu va, Roma turi valdyti, Roma užvaldyti, po to paimamas Vatikanas galbūt ir panašiai, ir tada jau įtvirtinama ta, ateina tūkstantmetį karalystį. Bet mes ir apie tai pakalbėsim, arba jau kalbėjom, tik tiesiog priminsiu. Tai va, bet aš tikiu, kaip parašyta, nes daugiau indikatorių tai, kad tai įvyko. Tai va, tai tų karalių dienomis, tai yra tų 10 tų provincijų vadovų, arba Romos imperijos dienomis, Dievas įsteigs karalystę. Jis yra pranašauta ir žinome, kad Jėzaus ateimas buvo su tokiais žodžiais, kur gimė žydų karalius. Gimė žydų karalius. Jėzus kalbėjo tik apie karalystę. Savo mokiniams sakė, gydykite ligonius, išvarinėkite demonus ir skelbkite, kad Dievo karalystė priartėjo. Nu, jinai čia pat, ta žodis priartėjo, nu, visiškai per rankos padarė. Jinai visiškai čia pat. Ir tas visiškai čia pat turi būti visiškai čia pat, o ne po, nežinia, kiek metų, 2000 metų. Ane, jos skelbė, jinai čia pat, tai ką, melavo. Bet tik po čia, ne čia pat, tik tai norim čia jūs kaip tai pavilioti prie mūsų, reiškia, Hebros. Jinai kažkada ten bus, mes visko nesakome. Tai va, nu, iš tiesų, jinai čia pat, jinai turėjo prasidėti čia pat. Taigi pasitvirtino šitą žodį, šitą pranašystę, kad Romos imperijos metu Dievas įsteigia karalystę. Taigi tai karalystės yra pradžia. Tai karalystės pradžia. Tai pirma pamoka buvo tai, pranašauta karalystė, jinai buvo pranašauta, jinai buvo įsteigta. Antra pamoka, tokiu pavadinimu, karalysčių kova. Žinokit, tai labai svarbi pamoka, kaip ir visos labai svarbios, karalysčių kova. Aš anksčiau galvodavau, kad, nu, va, čia mes, reiškia, nu, kovojame čia su priešu, mes turim priešą ir tik su jo kovojame. Bet supranti, kad kai mes skaitėme tam pirmoji toje lūtėje, kad šita karalystė sunaikins ir sudaužys visas karalystės. Čia nepasakyta, kad šita karalystė sunaikins priešą ten, nežinau, šetoną, velnį ir panašiai. Ne, šita karalystė turi paskirtį, tą tikslą, tai turi tikslą, kad jinai sunaikintų kitas karalystės, kitas struktūras, ideologijas. Kaip kažkur mokiau, kad tos ideologijos yra žvėris, ne, žvėris tai yra ideologija tam tikra, kuri valdo valstybę. Tai gali būti personifikuotas žvėris, gali, ir tai taip pat gali būti sistema tam tikra. Ir šita karalystė sudaužys kitas karalystės. Va, tai matome, kad mūsų kova yra ne tik su priešu, bet su karalystėmis. Ir aišku, galime čia paskaityti eilutę, kad iš laiško Efeziečiams, sakoma, juk mes grumėmės ne su kūnu ir krauju, bet su kunigaikštystėmis, valdžiomis, šių amžiaus tamsybių valdovais ir dvasinės blogio jėgomis danguje. Kaip suprantama, kad šitos kunigaikštystės ir valdžios jos nėra pavienios, nes nėra, tada nėra, ką jos valdo, bet iš tiesų jos kažką valdo. Valdo masės žmonių, milijonų žmonių valdo šitos va struktūros. Ir mūsų kova yra su jomis. Dabar, kodėl yra kova to, kad jos spaudžia tave. Kiek aš bekalbėčiau apie eschatologinę temą, karalystės temą, judaizmo temą ypač, žinokit, aš patiriu tokias atakas. Ir aš klausiu, Dieve, kas čia vyksta. Nu, vat, prašau, todėl, kad jeigu aš nekalbėčiau apie tai, aš neparodžiu
tų, reiškia, objektų, kuriuos mes konfrontuojame. Mes konfrontuojame ne kūną ir kraują, tai yra ne žmonės, ne pačius va žmonės, kuriuos matome, bet už jų stovinčią dvasę ir mintį ir ideologiją ir santvarką mes tai konfrontuojame. Nes kas mes? Mes karalystė. Mes karalystė ir mūsų paskirtis šioje žemėje, kad mes sudaužytume tai, nurungtume tai. Tai va, tai vyksta kova. Kažkada aš galvojau, kad tai, kad pavyzdžiui, bažnyčia nesikiša į politiką. Bažnyčia nesikiša į politiką. Žinot, čia per pastarąjį susirinkimą visai nesenai buvo užduotas klausimas, ar bažnyčia turi būti atskirta nuo valstybės. Ir tas pastorius, kuris paklausė, aš maždaug supratau jo mintį. Supratau jo mintį, kad tipo, kad nu, bažnyčia neturi būti atskirta nuo valstybės ir bažnyčia turi ten stipriai įtakoti ar eiti į valstybės valdymą. Į tiesiog į valstybės valdymą. Aš taip supratau iš jo klausimo. Tada mes pradėjom diskutuoti ir aš tiesiog paklausiu, o kokia bažnyčia atskirta nuo valstybės? Šiandien pas mus, pavyzdžiui, Lietuvoje suprantama, kad bažnyčia yra viena ir žinot kokia, kokiu pavadinimu. Ir jinai dabar atskirta pagal konstituciją nuo valstybės, nuo valstybės valdymo. Jinai pagal konstituciją, pagal raidę yra atskirta. O įsivaizduokim, kad jinai nebūtų atskirta. Jinai dabar valdo jau atskirta, įtakoja labai stipriai. Nu, dabar gal jau silpniau. Dabar gal pakyla balsai ir sako, kodėl turi mus valdyti ir pagal jų, reiškia, nuostatas turime gyventi. Mes gyvenam laisvoj visuomenė, negali būti privartinės partijos, negali būti privartinio tikėjimo, ideologijos privartinės, žmogus pats pasirenka. Tai, tai čia yra laisvos visuomenės modelis, kas yra labai svarbu. Ir mes augame į tai, kol kas dar mes nesam labai subrendę, bet mes augame į tai, į laisvą visuomenę, ko aš labai noriu ir meldžiu. Tas klausimas, ar turi būti bažnyčia atskirta nuo valstybės? Aš sakau tvirtai, turi būti atskirta. Nes klausimas, kokia bažnyčia? O įsivaizduokit kitur, pavyzdžiui, yra islamas. Nu, visiškai teokratinės valstybės padarytos. Ten priespauda totali, tu negali kitaip mąstyti, negali kalbėti, negali užginčyti net kažkokių dalykų, nes valdo religinė ideologija. Tai yra baisu, tai yra priespauda. Mums sakė, bet taigi, pavyzdžiui, Izraelis ir panašiai. Taip, Izraelis buvo teokratinė valstybė. Teokratinė valstybė. Su bendra atsakomybė. Ne pavienio atsakomybė, su bendra atsakomybė. Jeigu kažkur kažkas kažko nusižengė, šiurkščiai nusižengė Dievo valiai, pasekmės krenta ne tik jam, bet ir aplinkai, miestui ten, ir panašiai. Atsimykite Achano nuodėmę. Taip, kai jisai paslėpė prakeiktų dalykų palapiniai, visas Izraelis prarado galę kovoti, jie negalėjo toliau eiti. Tai va, pagalvokit, kokia buvo. O šiaip dabar yra, kiekvienas atsako už savo veiksmus. Tai mano atsakymas dar kartą kartuoju yra tvirtas. Bažnyčia atskirta nuo valstybės. Viskas. O patys jie gali ten kažkaip tai, įtakoti jų nuomonę, gali, gal ir turėtų įsiklausyti valdžios žmonės į, kad ir tos pačios katalikų bažnyčios vadovų nuomonę, nes iš tiesų jų stovykla yra didelė, todėl čia yra labai svarbu atsižvelgti nuomonę. Tai va. Aha. Ir tiesą dar va noriu parodyti, kad kažkada aš sakiau ir tvirtinau, kad bažnyčia atskirta nuo valstybės ir nuo politikos. Ir nuo politikos. Ir tuo metu man atrodė viskas labai sveikai skamba, kad bažnyčia atskirta nuo politikos. Nuo politikos, todėl tai, kas politika, yra blogai. Ir dar patvirtimui paimdavau tą raštą eilutę apie tai, kaip Jėzus sako, sergėkitės fariziejų ir sadukėjų raugo. Raugo tai yra mokslo. Taip pats Jėzus išaiškino, kad tas raugas yra.
fariziejų, tai tų šventuolių, nes žodis fariziejus reiškia šventuolis, jie turėjo labai griežtą interpretaciją įstatymo ir dėl to buvo labai arogantiški, niekino kitus ir panašiai. Todėl jie turi iki šiol tą blogą atspalvį. Kaip ir šiandien, bet kokie savo darbais pasiekia kažkokių šventumo ten rodiklių ir panašiai, jie visi yra praškai arogantiški, jie gyrėsi, jie kritikuoja kitus, jie žemina, menkina ir panašiai. Tai yra, nu, šio laikų fariziejus, tipažas fariziejus. Aba sadukėjai tai buvo tokia politinė partija, mažiau ten tikėjo tais dvasiniais dalykais, daugiau politika, politikavo. Tai iš to, ką sako Jėzus, saugotis sadukėjų, raugo, tai yra jų mokslo, tai saugotis politikos, politikavimo. Dabar aš tai buvau visiškai pritaręs, kol man atsiverė akis, kad ir iš šito, ką mes skaitėme, iš to, pavyzdžiui, pirmos eilutės, kad šita karalystė sunaikins ir sudaužys visas karalystės. Ir ne tik šita pranašystė. Jeigu skaitai pranašystės ir tu užduodi klausimus, skaitai apie ką čia? Apie dvasinį gyvenimą ar ką? Aš anksčiau gavau išlaisvinimą dėl klestėjimo. Nes visuomet sakydavo, nu klestėjimas, tai čia kažkoks blogis, žinai, čia materializmas. Kalbėti apie pinigus, tai yra taip baisu ir žemė. Nu, aš tiesiog perdaviau tą mintį, kuri man buvo tiesiog įdiegta. Ir aš kartuoju tą pačią vadainelę. Tai viskas taip baisu, Ir po to, aš skaitau apie Dievo žmonių gyvenimus. Apie Dievo žmonių gyvenimus. Abromą, Izaoką, Jokūbą, Jobą, Dovydą, Saliamoną. Aš matau, kad ten vardijama materialiniai dalykai. Ir jie įvardyjami, tie materialiniai dalykai, tai yra pinigai, kad jie atėjo iš Dievo, kaip atlygis už jų teisumą. Dėl jų teisumo atėjo pasekmės. Ir tos pasekmės akivaizdžiai aprašyta pinigai. Tai jeigu šventas raštas tiek daug kalba apie pinigus, aš jau du klausimų. Tai gal man kažką pasakinėja šiandien šventas raštas? Ar aš esu tiek užsikėdęs, užsidaręs, kad aš negaliu priimti to? Nu bent jau ten aprengti tai dvasiškumas. Dabar mes tik dvasiškumą gaunam. Iš kur paimta, kodėl taip ir panašiai. Tai va, tai aš jums duodau kaip ir raktą, kad mes patirtume, nu, pažintume Dievo valią, koks Dievas yra, kokie jo veiksmai. Tai kaip ir raktas į tai, kad užduok klausimą, apie ką čia rašo. Tai va, tai kalbant apie politiką, kai aš paimu šventą raštą, aš jį skaitau, tai aš matau, pavyzdžiui, pranašystėse, visur politika. Tas karalius išėjo į karą su tuo karaliu. Tas pasikvietė į pagalbą kitą karalių. Tas sudaužė tą karalių, užėmė, išplėšė ten turtą ir panašiai ir pradėjo imti duoklės iš to karalius. Tada tas kitas karalius, vat, apie Izraelio visų karalystę kalbant, ten šitas geras, šitas vidutinis, o šitas visiškai blogas. Vien karalystės, vien kažkokios kovos, pranašystės, sakoma Jeremijui. Pranašauk apie Babiloną. Taip, išėjo ten Liuciferis yra. Nu, čia pakliktum, tai jo, jis buvo vadinamas Liuciferiu. Taip. Pranašauk apie Tyrą. Taip, ten dar vienas tipo velnės. Spinduliuojantis, padeptasis. Tai va, apie Tyrą pranašauk, apie miestą pranašauk. Pranašauk miestu ir jo likimui. Kas bus jame? Dėl tavo tokių ir tokių darbų. Taip? Ir tu ten nusilpsi, kitą karalystę tu sustiprėsi. Nu, aš matau, kad pranašystės, jos kalba apie politiką. Jos kaukastyti, nu, nebūk užsispyręs. Nu, kalbė tiesą, kaip parašyta. Čia kalba apie politiką, apie karalystės. Viena karalystė, kita karalystė, čia karalystė. Ir čia pareina Dievo karalystė, kuris teikta. Ir jinai kovos ne tik, vat, kaip su priešu, taip, velniu, bet kovos su karalystėmis, už kurių stovi taip pat tie žvėris, ne, šitą karalystę, kovos ir sunaikins. Taigi aš padarau tokį išvadą, kad bažnyčia neturi šalintis politikos, jinai turi stebėti, kas vyksta politikui. Ir kovot ne politinėm priemonėm, bet dvasinėm priemonėm.
dvasiniam priemonėm. Matyti, pavyzdžiui, prieš rinkimus yra iškeliamas kandidatūros prezidentų ir panašiai, arba per Seimo rinkimus partijos. Žiūrėti, ką jūs kalba. Paklausti vidaus, va, prie ko tau linksta širdis, va, kad tu nu, va, melstum ir tikėtum, kad va, tas turi būti iškeltas. Nes bažnyčia reguliuoja tos procesus. Sakai, aš nenoriu tai kištis. Tai tu nesikišk, jeigu nenori kištis. Tada jisai kalbės, Dievas aukščiausias kalbės tiems, kurie nori analizuoti ir paveikti tos procesus. Nes kaip bažnyčia mes turime galę paveikti tos procesus. Kažką sustabdyti, tai yra surišti. Kai ką paleisti, kad tai vyktų, tai yra atrišti. Ir tai yra bažnyčios kaip ir funkcija. Tai kaip bažnyčios funkcija. Todėl mes neinam politikuoti, ten nešaukiam, nerėkiam, nes ten iš karto priešą gausim. Bet mes dvasiniam priemonėm, mūsų sprendimu, mes suprantam, kad šitą idėją yra svarbi. Tai va, gerai, tai va čia kokia čia buvo pamoka, čia buvo antra pamoka. Čia buvo antra pamoka. Nu ir čia trečia, aišku, labai panaši. Jis vadinosi kareivijų viešpats. Kareivijų reiškia kariuomenės. Kariuomenės viešpats. Kariuomenės viešpats. Ir mūsų Dievas pasirodo karingas yra. Ne ten kažkoks priplaukęs, žinai, sėdi, ramus, ten ramus, čia, aš tik tai meilė, meilė, meilė. Jis karingas Dievas. Jo, jis kareivijų viešpats. Jo angelai. Jo nematomi tarnai angelai yra ir karo angelai. Ir karo angelai. Mes matome iš pavyzdžių, kurie aprašyti iš Izraelio gyvenimo ir kai sukildavo kokia kita karalystė, fiziškai ateidavo ir užpuldavo Izraelį, angelai dalyvaudavo toj fiziniai kovoj. Fiziniai kovoj dalyvauja angelai. Kai kur, aišku, izraelitai, jie kovodavo pagal Dievo direktyvas, kur eiti, iš kur užpulti, tiesiog instrukcijos buvo duodamos. Vat iš tos pusės eik, ten neik. Kažkai duodavo instrukciją, pavyzdžiui, sutrimituoti, suriekti, stipriai suriekti, sienos grius Jericho. Tai, nu, jie tai daro. Bet kitur yra atveju, tiesiog išėjo angelas ir ten dešimtis tūkstančių nužudė. Tiesiog angelas išėjo ir nužudė. Nu, tai va, tai čia prašyta, tai Dievas padarė. Taigi mes matome iš švento rašto, kad Dievas yra karingas Dievas. Todėl kažkas sako visai kitaip. Aš to sakau, nu, tai tavo nuomonė, bet aš noriu Biblijos Dievo. Biblijos Dievo. Vat čia koks jis yra. Ir aš nesakau, kad jis visur dabar kariauja, bet kai kuris kariauja. Ir kai kuris yra. Jis kareivijų viešpats. Taip, paskaitome psalmę, čia irgi apie tai. Pakelkite galvas, vartai, pakilkite senovinės duris. Ir šlovės karalius įeis. Kas tas šlovės karalius? Tai viešpats, stiprus ir galingas. Tai viešpats, galiūnas kovoje. Pakelkite galvas, vartai, pakilkite senovinės duris. Ir šlovės karalius įeis. Kas tas šlovės karalius? Kareivijų viešpats. Jis yra šlovės karalius. Jūs matote paaiškinimus tekste, kas lengviau pamatyti, ką aš išskiriu iš to teksto. Viešpats galiūnas kovoje. Kareivijų viešpats. Taip. Taigi mes matome kovą, taip pat apreiškimo knygoj, kuri jau didžiąja dalimi išsipildžiusi yra. Mes matėme, kokie buvo dvasiniam pasaulyje veiksmai aprašyti. Istorikai parodo tai, kas vyksta regimo pasaulyje, vyko regimo pasaulio, o šventoj dvasia parodo, ir mes matom, kas dvasioje vyko, įvairiausios kovos, ne? Įvairiausi veiksmai, jie atėjo iš dvasinio pasaulio. Taigi visų pirma, dvasiniam pasaulyje kažkas vyksta, ką mes po to pamatome regimo pasaulyje. Taigi mes nustatome, kad mūsų viešpats yra karingas viešpats. Nu, einam toliau. Tada kita pamoka buvo, karalystė atėjo, ar dar ateis. Ir aš pateikiau tas, vat, nu, tiesiog pagalvoju, yra tris tokios nuomonės. Viena nuomonė, kad karalystė neatėjo, bet jinai ateis, kurią
kuri pavadinta tūkstantmetė karalystė. Karalystė dar nėra, bet jinai ateis, bus įsteigta. Antra nuomonė, kad karalystė yra ir dar ateis kitokių formatų. Aiškiai, dabar yra karalystė ir dar ateis kažkokiu kitokiu formatu, galbūt regimų tokių. Labai visi viską matys. Ir trečias variantas, karalystė jau atėjo. Ir ta karalystė vadinama tūkstantmetė karalystė, nes jinai labai ilga, jau viskas jinai pradėta. Ir kai Jėzus ateis, jinai bus pabaigta. Tai čia mano nuomonė. Pastarė versija aš prisilaikau tokios nuomonės. Tai va, jeigu spykstate, jūs galite pasirinkti ir sakyti, aš, pavyzdžiui, pirmos versijos, man linksta pirma versija, man linksta antra versija, kur karalystė yra, bet dar ateis kažkokių pavidalų, kai ateis Jėzus. Tai, tai va. Tai karalystė atėjo. Taip, ir mes kalbėjome tų pamokoj apie tai. Va, penkta pamoka. Penkta pamoka. Matoma karalystė, paėmiu į kabutes. Ir skaičiau tą rašto eilutę. Taip, paskaitome drauge. Pagal Luką 17 skyrių nuo 20 iki 21. Fariziejų paklaustas, kada ateis Dievo karalystė, Jėzus atsakė. Dievo karalystė neateina regimai. Čia Jėzaus žodžiai. Iškiai, jeigu ta antra versija dabar jau atėjo, bet dar kažkaip tai regimai ateis. Dievo karalystė neateina regimai. Fiziniam akim negali pamatyti. Niekas nepasakys, žiūrėk jį čia. Arba fiziniam akim, žiūrėk į čia, tu matai kažkokį ten karalystės požymį. Arba žiūrėk į ten, nes štai Dievo karalystė yra tarp jūsų arba jumise. Karalystė yra jumise, jinai yra. Taip? Bet tai nėra ne, yra neregima. Nu čia vat kištos vietos žmonės ir sustojo, sako, tai palauk, jeigu aš jos nematau. Aš jos nematau, aš laukiu matomus regimus karalystės tikros. Ir kažkas sakė, tai yra tūkstantmetė karalystė, tūkstantį metų tai bus. Tai va, ir ypatingi žmonės bus tenai. Va, ir panašiai. Tai aš matau, kad Jėzus sako, kad jinai yra neregima. Bet aš šitą pamoką pavadinau regima karalystė. Ir vieną eilutę čia pateikiu iš tos pamokėlės, gan aiški buvo ta pamokėlė, skaitom epizodą iš Jėzaus tarnavimo. Bet jeigu aš išvarau demonus Dievo dvasia, tai tikrai pas jūs atėjo Dievo karalystė. Matot pabrėžimą? Atėjo, ne ateis, jinai jau atėjo. Kodėl Jėzus tai pasakė? Todėl, kad manifestacija karaliaus, karaliaus darbai, tai, ką jisai daro, vat tas vat pasireiškimas, vat tas vat ženklas, kad jinai jau yra. Viskas, čia mes darom tokį išvadą. Jinai yra nematoma, kad negali matyti, va čia kažkur tai jinai čia yra su savo ženklais. Ne, mes matome pagal veiksmus. Pagal veiksmus mes matome ir sakome, tikrai atėjo Dievo karalystė. Tikrai. Kažkas gali pasakyti tikrai, aiškiai tikrai. Tai va. Ir taip pamokoje mes dėsime apie tai, kad Jėzus kai siuntė savo mokinius, jis sako, išvarinėkite demonus, gydykite ligonius. Ir sakykite, tikrai Dievo karalystė priartėjo prie jūsų. Ir jei kas nors nepriims jūsų žinios, nu nepriims, spiriosius, išeikite iš to miesto ir nusikratykite kojas. Dulkės nuo savo kojas, ne kojas. Dulkės nuo savo kojų nusikratykite. Tai kaip ženkla, kad mes tiesiog, nu, mes viską atlikome. Čia dabar palikome jūsų rankas. Bet vis tiek žinokit, kad Dievo karalystė priartėjo. Tai va, tai veiksmai. Veiksmai, karalystės veiksmai. Jėzus atlikinėjo karalystės veiksmus, gydė ligonius, išvarinėjo demonus. Ir sakė, kas tiki mane, darys darbus, kuriuos aš darau, ir dar didesnių už juos padarys. Ir tai yra, va tie veiksmai yra karalystės vaisius.
Tada Jėzus baro tuo metu religinius lyderius ir sako, iš jūsų atimama karalystė. Iš jūsų, iš šitos tautos atimama karalystė. Nu, galbūt iš kartos, nes gal ne visai tautai skreipiasi dabar izraelitų tautos lyderius. Iš jūsų atimama karalystė. A, kitam barimėsiai kalba kaip. Sako, jūs uždarote karalystės duris. Jūs turite raktus į karalystę, jūs uždarote. Ir kiti, kurie nori eiti į karalystę, kuri dabar skelbiama, jūs neleidžiate. Atėjo karalius, atėjo metas karalystė, dievo karalystė, pilnatvėj. O jūs sakote, ne, čia kažkoks apsišaukėlis, čia ne joks karalius. Sekite paskui mus, jie uždaro karalystę. Tai, tai va. Tai va, iš jūsų karalystė atimama ir atiduodama tautai. Tautai, kažkokiai tautai. Iš jūsų, iš izraelitų, atimama karalystė ir atiduodama tautai, kuri neš jos vaisių. Iškai priežastys, kodėl buvo atimta karalystė, kad vaisiaus nedavė. Nedavė vaisiaus, jie buvo, va, tik tai užsidarė, buvo nuo šitų veiksmų. O vaisiai, kaip aš ir minėjau, veiksmai, manifestacijos. Kitoj vietoj Paulius jau rašo, nu, pavyzdžiui, pradėkime nuo to, kad dėkotume tėvui, kuris išgelbėjo mus, išlaisvino mus iš tamsybių valdžios. Iš tamsybių valdžios, jis jau padarė tai ir perkelė mus į mylimo sūnaus karalystę. Taip, jis, jau mes perkelė, jau mes karalystė, karalystės vaikai. Kaip Jėzus kalba palyginimus ir sako, karalystės vaikai ir piktojo vaikai. Karalystės vaikai ir piktojo vaikai. Mes karalystės vaikai, mes karalystės piliečiai, dabar čia. Paulius kitą vietą sako, Dievo karalystė nevalgys ir gėrimas, ne kažkokie to nevalgyk, to nedaryk, kažkokios taisyklės ir panašiai. Iš to nesusidaro karalystė. Mat, aš nevalgysiu tokios mėsos, tai aš jau būsiu karalystėje. Arba negersiu to, arba dar panašiai nesielgsiu, tada aš jau būsiu karalystėje. Ne, Dievo karalystė nėra valgys ir gėrimas, bet teisumas. Ramybė ir džiaugsmas ir visa tai šventoje dvasioje. Va čia yra karalystės manifestacija. Daugiau tokia emocinė. Visų pirma, teisumas. Štai karalystėje visi teisūs. Kaip kalbama buvo apie pas pranašus, pas Izaiją, apie Jeruzalę. Tame mieste visi žmonės bus teisūs. Jis kalba ne apie tą Jeruzalę, suprantat be kokią, bet apie tą Jeruzalę. Ne apie tą, bet apie tą Jeruzalę. Sako, visi žmonės bus teisūs. Joje nieks nesakys, aš sergu. Taigi mes matome, kad karalystė, į karalystę nieks negali ateiti neteisus. Čia yra teisiųjų karalystė. O tą teisumą mes gauname dovanai per patikėjimą Jėzus. Todėl mes praeiname pro kryžių. Mes praeiname pro kryžių. Kai mes praeinam pro Jėzaus kryžių, mūsų nuodėmė sunaikinta. Mes gauname naują prigimtį. Čia pat esmė, klausykite. Įėjimas į karalystę, ne kažkokia teorija, bet įėjimas į karalystę per naują gimimą. Per gimimą iš Dievo. Per gimimą iš aukštybių. Kas tas gimimas yra žodis? Genau reiškia apie rūšį kalbama. Kalbama apie rūšį. Apie rūšį. Tavo rūšis turi būti pakeista. Tik tada tu matysi karalystę ir ją įėjusi, pasakė Nikodemui. Šiandien ta pati sąlyga. Tu gali kalbėti apie karalystę, bet gali joje nebūti. Gali būti žvartų karalystės ir belsis. Priimk viešpatie, priimk, aš iki daug visko darau. Ne, į karalystę įeinama, beje, pagal pakvietimą ir turi praeiti pro vartus. Pro vartus praeini, seni tavo skarmalai numetami ir aprengiama teisumo drabužiu. Va taip mes esame karalystės vaikai. Tai va. Tai... Va taip va. Tai karalystėje mes esame ir kai mes patekome į tą karalystę, mes turime nešti vaisių. O vaisius yra daryti Kristaus darbus ir daryti viską, kad karalystė plėstusi. Kad jinai plėstusi, kad jinai užvaldytų visą teritoriją šiame pasaulyje. Kaip jinai plečiasi, mes nurungiame savo teritorijas ir piktai, mes jį paminam, mes jo neklausom, mes jį konfrontuojame. Savo teritoriją. Kiekvienam yra skirtinga teritorija. Tavo asmeninė teritorija, jeigu tu esi bendruomenė, bendruomenė taip pat duoda teritoriją dvasinę, kurią turi užvaldyti ir skelbti Jėzaus karalystę, Jėzaus santvarką, kad Jėzus valdo, čia valdo, čia valdo, čia valdo. Jisai valdo beje per bažnyčią,
Tai va, tai taip elgdamis, arba bent jau taip matydami, mes nešame karalystės vaisių. Karalystės vaisių. Tai va, manau, kad išaiškino šitą vietą. Va, liko 5 minutės, kaip tik mes čia ir pabaigsime iš to. Palaukit taip. Jo. Šešta pamoka buvo tokia. Jis turi karaliauti. Jis turi karaliauti. Neamžinai, bet jis turi karaliauti iki laiko. Jo karalystė pradėta, startavo jau, bet jos bus pabaiga. Na, čia labai įdomu. Ir labai svarbu. Čia Paulius prieš tai kalba apie prisikėlimą. Prisikėlimą, prisikėlimą ir kas dar bus prisikėlimo metu. Po to bus galas, pabaiga. Kai jis perduos karalystę Dievui Tėvui. Aiškiai, karalystė bus perduota atgal Dievui Tėvui. Kaip Dievas Tėvas jam davė karalystę, kad jis įvykdų tam tikrą misiją. Kai jis įvykdys karalystės tikslus, jis perduos karalystę Dievui Tėvui. Kada? Sunaikinęs visas kunigaištystės, visas valdžias ir jėgas. Nes jis turi karaliauti, čia tas pažodis. Nes jis turi karaliauti, kol paguldys visus priešus po savo kojomis. Iškai, jo karaliavimo laikas yra, tai yra guldo priešus. Kai bus visi priešai paguldyti, bus karalystės pabaiga. Kažkada čia vat, per šią lastelę uždaviau klausimą. Jeigu mes netikime tais ženklais, kurie aprašyti 24 metų ir kitose šiandieninėse paskutinių laikų, reiškia, ištraukose, kad tas ir tas turi vykti prieš jam ateinant. Taigi, kas tada turi įvykti prieš Jėzų ateinant? Kokie ženklai yra, kad jisai jau toj bus? Uždaviu tą klausimą. Ir aš matau du atsakymus ir jie visi buvo taip ir atsakyti tiesiai. Kai bus sunaikinta visos kunigaištystės, dvasiniai priešai, visokios doktrinos, gal pasakysiu taip, santvarkos, ideologijos, kai jos bus tiek menkos, tiek sutryptos, tiek niekingos, ir kapitalizmas, materializmas, ir komunizmas, diktatūra, ir dar kažkoks tautinis, ten nežinau, aktyvumas ir kažkoks iškelimas, tai yra nacizmas. Ir fašizmas, ir visokie kiti dalykai, ir visokiausiai religinės santvarkos, netų religijų santvarkos, visos dialogos bus sunaikintos, jos bus prispaustos, jomis mažai domėsis. Pant? Tai va, ir tai procesas, kuris vyksta dabar, ir kai tai bus iki tam tikro lygio sunaikinta, paminta, sako, mes dar nematome, kad viskas jam pajungta. Mes dar nematom, nors jis gavo pažadą, kad viską tau pajungiu ir viską pakloju po tavo kojomis. Viešpatie Jėzus, sakė tėvas, aš viską pajungiu, bet dar nematome, kad viskas pajungta. Dar yra daug darbo padaryti. Bet jeigu mes to nematysime ir to nedarysime, tai dar Jėzus negreit ateis. Jeigu mes norim pagreitinti jo ateimą, mes turime darbuotis ir plėsti karalystę. Savo teritorijose ir globaliai žiūrėti. Tai yra, ženklas, kada jis ateis ir perduos karalystę Dievų Tėvui, bus sunaikintos kunigaištystės, visos valdžios ir jėgos. Bus viską jam pajungta. Nes jis turi valdyti, taip? Jis turi karaliauti. Kiti čia galvoja, o kur čia dabar tūkstantmetė karalystė? Kaip čia kas vyksta dabar? Kur čia tūkstantmetė karalystė? Aš nematau visai. Aš matau, kad kai bus prisikėlimas, fizinis prisikėlimas. Dabar mes esam dvasiniam prisikėlime. Aiškiai matome iš ne vienos rašto eilutės, kad mes dvasiškai prisikėlė. Bus fizinis prisikėlimas. Ir iš karto čia tam fiziniam prisikėlime bus apibendrinimas visų žmonių ir teismas ir kieno vardas nebus užrašytas gyvenimo knygoje, Zoje knygoje, Avinėlio gyvenimo knygoje. Tas bus išmestas lauką. Ir pragaras bus iškeltas, mirtis paimta, jūra su negyvėliais ir visa tai bus įmesta į ugnies ežerą, degantį sierą ir ugnimi, kurio yra pagrindiniai priešai. Tai yra
senoji gyvatė, didysis Slibinas, tai yra pas pagrindinis veikėjas, čia ne joks angelas, čia gyvatė, drakonas. Taip. Tada netikras pranašas, žvėris ir netikras pranašas, va šita velniška trejybė. Va, viskas bus įmesta į ugnies ežerą. Beje, ugnies ežere jau dega žvėris ir netikras pranašas. Tai va. Ir prisikėlimas, amžinybės teismas ir visas apibendrinimas. Ir kai mes gausime naujus kūnus, beje, ten toliau rašoma šitoje vietoje, kai gausime naujus kūnus, tada išsipildi žodis. Pergalė prarijo mirtį. Pergalė prarijo mirtį. Mirtie, kur tavo pergalė? Mirtie, kur tavo geluonis? Mirties geluonis yra nuodėmė. Nuodėmės jėga yra įstatymas. Reiškia, apie kokią čia mirtį kalbama? Apie dvasinę mirtį. Jinai bus nugalėta, jinai bus kaip paskutinis priešas fiziškai sunaikinta. Kokiu būdu? Kai žmonės, tie teisėjai, gaus naujus kūnus. Tada iš kūno neis joks gydulys, jokia savanaudiškas noras. Visa tai bus išnykę tiesiog, nes to nebus. Mes gyvensime pagal dvasę, dvasinį kūną turėsime ir nebus jokios nuodėmės. Tai va, ir taip įsipildė žodis. Pergalė prarijo mirtį. Kai šitas marus apsirinks nemarybę. Tai va, tai va šito mes laukime, o kada tai įvyks, dar kartą kartoju, kai bus sunaikinta. Ir kitas dar požymis taip pat, kai įeis pagonių visuma. Visuma tai numatytas, galima sakyti, numatytas kiekis, ir visuma tai yra taip pat ir didžiuma. Didžiuma įeis. Dabar iš 8 milijardų mes esame 1 milijardas. Gal daugiau, sako, 2 milijardai, bet aš atminusuoju, atsijoju tuos, kurie tik pavadinimą turi krikščionė. Arba krikščioniškai religijai priklauso, ne krikščionybei. Gerai. Ir paskutinė pamoka buvo... Karalystės pabaiga. Nu, jinai čia kartojasi praktiškai, bet aš paėmiau kažkodėl eilutę visai netokia. Gerai, galim su ja ir pabaigti. Žiūrėkite. Danielius kalba, tam pačiam Nebukadnecarui, bet yra danguje Dievas, kuris apreiškė paslaptis. Ir jis atskleidė karaliui Nebukadnecarui. Kas įvyks dienų pabaigoje? Jis kalbėjo apie tą, reiškia, statulą, jis kalbėjo apie karalystę. Ir šita karalystė bus pradėta, įsteigta dienų pabaigoje, pasaulio pabaigoje. Taigi pasaulio pabaigoje karalystė atsirado. Pasaulio pabaiga žinome kada? Iki 700 metų. Viskas. To pasaulio pabaigoje įvyko tie dalykai. Ir Viešpats kitoj vietoj, kalbėdamas su Danieliu, sako, aš tau parodysiu, kas įvyks su tavo tauta paskutinėmis dienomis. Paskutinėmis dienomis. Tos paskutinės dienos aprašytos ir paskutiniam skyriui Danieliu sako, tai kaip čia įvyks, kada tai baigsis, kada šitas baisinimas, kada bus šventos tautos galios naikinimas, kada bus sunaikintos šventosios tautos gale. Šventosios tautos gale. Aš nenoriu dabar aštrinti, tu pas įjunk nuovoką. Tada bus pabaiga. Tai paskutiniai laikai. Tai va, ir čia prašyta, kad karalystė startavo paskutiniais laikais. Paskutiniais laikais, ne paskutinė tą dieną, bet paskutiniais laikais, tuo laikotarpiu. Ne, Jėzus atėjo. Karalystė startavo. Įsigalėjo, kai 700 metais buvo sunaikinta Jeruzalė, įsigalėjo visiškai be jokios konkurencijos. Ir pasibaigs karalystė, kai jis ateis, kai bus prisikėlimas, kai mes gausim naujus kūnus, tada jis bus pabaigta ir tada jis atiduos karalystę Dievui.
Tai va. Tai va tokios mintys. Čia buvo pamoka pavadinimu Karalystė. Be abejo, mes per pamokas, pamokslus dar vis tiek užeisim iš tas temas. Bet siūlau perklausyti, iš naujo perklausyti, įsigilinti, susidėlioti aiškę chronologiją, kas po ko ir kaip. Kokia pranašystė kalbėjo apie ką. Nes čia daug kas yra pasiremta pranašystė. Apie kokį laiką kalbėjo. Taigi laiko indikatoriai labai svarbus, kad mes nepamestume Dievo minties. Ir žinotum, kokiu laiku gyvenam. Tai ką, labai buvo smagu, kad jūs prisijungėte, stebėjote, kai kurie kritikavote, kai kurie buvo sunerimę, ar čia viskas taip kaip yra. Tai va, bet vis tiek nebuvo abejingi, gilinkime, studijuokime. Gal turit kažką kažkur papildyti, kas dažnai ir būna, nes apriškimo dvasia nužengiant jūsų, turit atsakymą į kitus klausimus. Tai va, tai linkiu paties geriausio, karalystės vaikai, karalystės sūnus. Būkite palaimingi ir kitų kartų su Dievu.